interaktyvų edukacinį renginį sausio 13-oji, ko galime pasimokyti, rinkosi generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos kariūnai. Būsimieji karininkai pristatė Seimo rūmų gynimo planus pagal 91 ir šių 2017 metų situacijas. Karo akademijos trečiojo kurso kariūnams suteikiama galimybė priimti savarankiškus sprendimus dėl galimos Seimo rūmų komplekso gynybos ir taip formuoti savo požiūrius bei supratimą, kuo gali būti naudinga 1991 metų įvykių patirtis būsimiesiems karininkams. Kariūnai bandys atkartoti įvykius, kurių nebuvo. Kas būtų, jeigu būtų 91-ais pagal to laikmečio situaciją ir galimybės, ir kas būtų, jeigu būtų dabar pagal mūsų dabartinę situaciją ir dabartinės galimybės. Tai yra, sakėme, tokia pradžia, kur tu supranti savo taktinio veiksmo strateginę prasmę. Galbūt nėra tiek daug to jaunimo kaip 91-ais, bet maža tauta turi investuoti į smegenis, nes mes maža tauta. Ir kuo stipresni, kuo atkaklesni būsime, tai to didesnė tikimybė, kad taikoje gyvensim. Jeigu pacituosim vėl klasikos, nori taikos ruoškis karui. Ruošiamės karui, bet iš tikrųjų mes nesiruošiam karui, mes ruošiamės užtikrinti saugumą. Sakykite, tai ko kariūnai turėtų pasimokyti, galėtų pasimokyti iš 91-ųjų sausio 13-osios? Tai aš manyčiau greičiausiai pasiaukojimo. Pasiaukojimo dėl valstybės gerovės. Mūsų grupė pristatinės puolimo planą. Pagrindinė idėja reikia, kad atitraukti civilius žmonės nuo aukščiausios tarybos rūmų. Kariūnai maždaug mėnesį rengė galimus parlamento gynybos planus. Darbo procesas būsimųjų karininkų teigimu buvo įdomus. Šiame renginyje mano grupė pristatinės 2017 metų gynybos planus galimos agresijos atveju iš priešo. Pagrindinis akcentas, ko gero pats didžiausias skirtumas, kuris yra nuo 1991 metais vykdytas gynybos, tai kad mūsų gynybos planas remiasi tik reguliariosiam pajėgom, kadangi negalim leisti tokios didelės minios būtent prie Seimo. Visą gynybos planą rengiam būtent pagal duotą legendą. Mums buvo sumodeliuota situacija ir pagal kurią mes turime apribojimus, turim pajėgas, kuriam turim parengti gynybos planus. Todėl aviaciją šiandien savo planus nenaudosim. Šiaip iš tikrųjų šito plano rengimas, manau, būtent ypač 2017 metų šių dienų gynybos planas, manau, mūsų grupė buvo iš tikrųjų labai reikšmingas, kadangi galėjom susipažinti labiau su galimo priešo naudojimo ginkluotę šių dienų ir kaip mes galėtume kažkokias naudoti atoveiksim būtent atremtom priešo pajėgom. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos karininkų teigimu, tradiciniu tapęs renginys Seime svarbus, nes padeda būsimiesiems valstybės gynėjams giliau suvokti mūsų istoriją, ne tik karinius, bet ir dvasinius tų dienų, kai turėjome apginti ką tik iškovotą laisvę aspektus. Seimas yra valstybės simbolis, jisai tapo valstybės simboliu, jisai tapo tautos pasipriešinimo simboliu ir tai yra vienas iš tokių, sakime taip, paminklų, gyvų šiandien, veikiančių šiandien, kurios reikalų esant tauta vėl stos ginti. Tai turi tame ir dar tokią taktinę prasme. Jeigu mes kažką turėtumėm daryti, būsimėm jau pasiruošę. Tai yra ir moralinis, patriotinis užtaisas, ir taktinis užtaisas, ir, sakime, toks savigarbos per pergalę. Sausio 13 yra pergalės diena. Mes neturime pergyventi ir verkti. Mes laimėjom taip su nuostoliais. Pergalė neteina už dyką ir mes turime būti pasiruošę, jeigu reikės sumokėti, bet laimėti. Ir jeigu pasiseks, tai laimėti su mažesniais nuostoliais. O dar geriau, kad priešas net neketintų nieko daryti, žinodamas, kad mes pasiruošę. Interaktyvus edukacinis renginys kariūnams Seime surengtas 7 kartą.